Panevėžio rajone esantis Tiltagaliai šiemet nešioja ypatingą karūną. Miestelis tapo viena iš 10 2021 metų Lietuvos mažųjų kultūros sostinių. Bet kokia gera smagi žinia yra smagi žinia rajonui. Ir tai, kad Tiltagalių gyvenvietė, Tiltagalių kraštas, visas, sakykime, ir seniūnija turi džiaugtis to, kad jie yra mažoji, įvardinti kaip mažoji Lietuvos kultūros sostinė. Šiuo metu tai be abejo rajono savivaldybė ir tarybos nariams visiems yra malonu. Kuria prasme? Ta prasme, kad vis tiek kultūros sostinė tai yra papildomi renginiai, galimybės papildomės žmonėms daugiau bendrauti, daugiau sait, daugiau kokybiškesnio gyvenimo tam tikram laikotarpį. Mažosios kultūros sostinės programą įgyvendins Tiltagalių kultūros centras. Jo direktorė Renata Kopustienė sako, kad suplanuotos veiklos jau pradėtos. Planuojame organizuoti ir tradicinius renginius, taip pat ir netradicinių renginių. Kadangi šitie metai tokie, jie kitokie, tai mūsų pirmas pusmetis bus toks, na, tik matome, kad bus greičiausiai be renginių, o dalinsimės istorinę medžiagą, kurią surinkome, o jau renginius planuojame vasarą. Tai ko gero per kraštiečių šventę Antaninės įvyks ir mažosios kultūros sostinės atidarymas. Jei leis pandeminė situacija, sutvarkytose viešosiose ir kitose erdvėse planuojami tapybos plenerai, gitaros vakarai, bardų festivalis, 10-asis alternatyvios mados festivalis Pašėlės ruduo, miuziklas ir kiti renginiai. Ypač daug dėmesio ir laiko sąnaudų bus skiriama pačių Tiltagalių istorijai. Praėjusiais metais buvo pradėtas kurti filmas Šimtmečiai prie Marnakos. Tai apie Tiltagalių krašto istoriją, juolab, kad šie metai Tiltagaliam jubiliejiniai, 465 metai, kaip paminėti istoriniuose šaltiniuose pirmą kartą, tai tame filme atsispindės mūsų krašto istorija ir iš ko kilęs Tiltagalių pavadinimas ir kokie čia yra architektūros objektai ir apie dvarus, ir apie šviesuolius, ir aišku, ir apie dabartį tame filme bus. Kuriant Tiltagalių istorijos filmą bendradarbiaujama su kraštiečiais, istorikais ir mokytojais, pačiais gyventojais, ypač senaisiais. Pirmosios jo dalys ir epizodai pirmiausia pasirodys internetinėje erdvėje, kad kuo greičiau galėtų susipažinti visuomenė. Visą kūrinį kultūros centre planuojama parodyti rudenį, vėlgi jei leis pandemija. Beje, kuriant filmą, sau nežinomų dalykų sužinojo ir patys kūrėjai. Aš pavyzdžiui nežinojau, kad anksčiau šita vietovė vadinosi Pamarnakis. Tai va tuose rašytiniuose šaltiniuose aš atradau dar su viena istorike susiginčiojom, jinai sako, kaip čia aš vat nežinojau, bet paskui patys skambina, sako, oi, sako, tikrai Kupiškėno enciklopedijoje yra parašyta, tikrai Tiltagaliai. Pirmiausia buvo Pamarnakis, nuo Marnakos upės pavadinimo. Tai man čia va buvo tokia naujiena ir iš ko aš galvojau, kad čia buvo prie Tiltagalių dvaras tik tai, vat, kur Pažerioj vadinamas, reiškia, Kiaulėno ir Bigailiuose, bet buvo ir Pamarnaki dvaras, tai tiesiog vat, irgi kai kam naujiena. Tiltagaliai antra Panevėžio rajono vietovė, kuriai suteiktas Lietuvos mažosios kultūros sostinės vardas. 2016-aisiais jie buvo tapę Miežiškiai.